Labai diena, aš esu Lina. Esu trijų vaikų mama. Ir šiandien noriu papasakoti, kaip Kolombel skaidulas vartoja vaikai. Taip, tai pirmasis būdas yra įdėti vieną du šaukštelius Kolombel skaidulų. Užpilti jūsų mėgstamomis sultimis, tai gali būti apelsinų sultis. Viską gerai išmaišome. Palaukime 5-10 minučių, kol skaidulos išbrinksta ir jos tuomet atrodo štai taip, pavirsta į želę. Tampa nuostabiu desertu, kurį nori valgo vaikai. Ar skanu, Lomai? Skanu? Jokūbai? Ar skanu? Skanu, taip. Tai yra pirmasis būdas. Antrasis būdas yra Kolombel skaidulas vartoti su jūsų kasdieninė košė. Tai tiesiog reikia paimti tos pačius vieną du šaukštelius Kolombel skaidulų. Užbakstome ant jūsų valgomos kasdieninės košės. Viską gerai išmaišome. Tuomet skaidulų skonį nebelieka. Valgome. Jokūbai. Taip pat Kolombel skaidulas galima vartoti su jogurtu. Labai svarbu yra nepamiršti vaikui duoti išgerti kuo daugiau vandens. Prašau, Domai. Būkime sveiki.